galbūt paskutinį kartą šiame BCF LKL pirmenybių sezone mes kartu su Orlen Lietuva sveikiname su jumis iš Vilniaus derbio. Anksčiau ar vėliau jos tikrai bus patrauktos ir viskas išdėlios savo vietas. Antroji Vilniaus Wolves Twins bet klaida per 3 pirmasis rungtynių atakas, o čia Česnas Goramas. Visiškai tau pritariu, Tautvydai, šitos Armo Beručkos 6 iš 7 tritaškų rungtynės. Kuris dabar bando sužaisti panašių stiliumų prieš Fosterį, sėkmingas rungtynės. Tas čiumpa kamuolį po varžovų krepšių, trečias puolime atkovotas kamuolys. Ir pelnyti 3 taškai, netaiklus metimas iš toli. Salimonas atrodo truputį šlubuoja. O čia dar 2 taškai. Ispaniška pikenrola žaidžia su kariniausku Vilniaus Wolves komanda. Užmeta Lijupą Mekovų ir koks sukelis nusileidžia prie priekinės eilės. Bet viskas proto ribose ir cenzūruotai. Velička! Arnas Veličkas! Ir Mekovų. Arnas Velička į baudos aikštelę. Flauteris 2 taškai per giliai su kamuoliu. Vakarą mes jo ant parketo veikiausiai nebeišvysime. Žagaras iš toli, metimas yra tikslus. Ir būtent iš ten komandas 3 minutės sužaistos antrajame kelinuke. Salimonas iš toli, sustato kojas ir taiklus metimas išklubuotas. Manau, taip. Salimonas bus nuolat, arba turėtų būti nuolat atakuojamas. Gynyboje nežaidžia su viena koja ir jam yra smės taip. Darmanas meta po pagavimo ir jis meta daug geriau. Ir tai buvo jau 7 Wolves Twins bet pataikytas tritaškis iš 12 galimų. Arnas Velička yra komandas. Matėme Remigijų Milašių su flaneliniu pačiesu. Gražus marškiniai pas treneris. Visos pertraukos, na tos pirmos minutės yra labai psichologiškai svarbios ir kol kas iki štai šio epizodo Vilniaus. Žemai čia užtvara Tarmanui, dažnai to nematome, čia Žukausko, taiklus metimas iš toli. Gytis Radzevičius, 0 iš 4. O Trešonas Tarmanas, bet 68-45, Žibėnas be pertraukėlių žaidžia antrą rungtynių pusę. Velička atsako taiklių tolimų. Taip pat neštų kažkokį pozityvą į potencialiai lemiamas rungtynės, turint omenyje, kad daug šansų, kad gali pralaimėti rytas ir negrįžti šiandien. Ypač po tokių metimų nuo lentos kaip Tarmanas. Gal pats Salimonas prašo žaisti, nu, bet nu jau kaip jis to beprašytų, bet Žagras kairiame atakos krašte, Žagras į baudos aikštelę ir vėl. Kokia kantrybė prieš atliekant perdavimą, puikiai viską padaro. Kamuolį gavo visiškai laisvas, vienas geriausių Wolves komandos metikų savo patokioj pozicijoje. Pasiūlis, dėjimas ketvirtosiose serijos rungtynėse. Yra jau turbūt daugiau nei akivaizdu. Čia Žagaro metimas iš toli yra tikslus. Kartonas. Atsimint, kad rytas pirmavo susitikimo pradžioje yra toks, tai atrodo, kad buvo labai ir Vilniaus rytas taip pat. Jau nebebando kažko įrodyti. Rytas ir galiai plojimais išlydi saviškius.